neduok Dieve, žmonės nebesidomės savo šaknimis. Ar jūs išbraukėte 50-60 metų iš savo gyvenimo? Kas yra ta politinė valia, kokios substancijos, kur jinai yra? Lietuva yra kaip tie žirniai, kryžkeliai. Turim žiūrėti, kad nesiskintų, kas nori tų žirnių. Apie muziejų trauką ir vertę Lietuvoje ir pasaulyje dokumentinė kultūros apybraiža Kult Misijos. Sausio 8 dieną, 21 valandą per LRT kultūrą.